aš primenu, kad mes privalome dėvėti kaukes ir saugoti save. Bet šiandien sveikinuosi su jumis su skirtingais nagų lakavimais. Tai štai taip atrodė mano nagai prieš, kurie yra jau mėnesio laiko nuo augimo tamsų sulūžę. Ir štai taip atrodo mano nagai dabar. Tai šiandien aš jus pamokysiu, kaip pasidaryti gelinį lakavimą namuose pačioms ir nepergyventi dėl savo šiek tiek jau pavargusio manikiūro. Taigi, kokių mums priemonių reikės atlikti gelinį lakavimą namuose, tai visas priemonės galite užsisakyti drogai internetu ir jos atkeliaus tiesiai jums į namus šioje dėžutėje. Jeigu norime pašalinti gelinį lakavimą, tai būtinai mums reikės acetono, nagų valiklio, tačiau atkreipkite dėmesį, kad būtinai jis būtų su acetonu. Specialios folijos servetėlės arba kitaip tariant tiesiog folija, tai šioje dėžutėje jau yra specialiai paruoštos folijos, kurios mums padės lengviau nuvalyti gelinį lakavimą, jos jau yra tam tikro dydžio, todėl sutaupys jums laiko ir kantrybės. Itin svarbus buteliukas tai yra nuriebalinimo priemonė, tiesiog vadinamas trumpai prepas, tai jisai nuriebalina jūsų nago plokštelę. Ypatingai svarbu toms, kurioms sunkiau laikosi gelinis lakavimas arba kurios nori tiesiog jį ilgiau išnešiot, tikriausiai mes visos to norim, tai jisai nuriebalina jūsų nago plokštelę ir pagerina geresnį sukibimą su baze, ypatingai toms, kurių rankos išskiria daugiau riebalinių liaukų, linkusios labiau prakaituoti, sakyčiau, netgi galite du kartus pakartoti šį veiksmą su nuriebalinimo priemonė. Toliau keliaujam prie bazės, tai ją tepam ant nago plokštelės prieš spalvą, jinai sukimba su nago plokštele ir taip galite atlikti gelinį lakavimą, be bazės tikrai neišsisuksit. Tai dažniausiai jinai būna permatoma, šį kartą ji yra gan skysta, kas yra paprasta ir lengva ją padengti namuose, kadangi mes nesame jokie specialistai namuose ir norime kuo greitesnio ir paprastesnio rezultato. Ir aišku spalvos, tai aš turiu dvi spalvas ir pirmoji mano rankose yra 1098 spalva. Tai yra labai graži aviečių spalva, pagalvojau, kad jinai tokia labiau pavasarinė ir labai labai deranti prie mano pirštinių, štai tokia rožinė avietinė spalva. Antroji spalva yra 1049, tai yra tokia slyvos prigesinta spalva. Man labai patinka tokie prigesinti atspalviai, kurie turi šiek tiek rudumo, tai būtent šita spalva ir yra tokia. Ir paskutinis buteliukas tai yra viršutinis sluoksnis, top coatas, kuris suteikia jūsų nagams žvilgesio, padeda spalvą išnešioti ilgiau, apsaugo nuo įvairių įbrėžimų, UV spindulių ir nuo kitų aplinkos veiksnių. Taip pat galiu pasakyti tokį mažą patarimą, kad tiesiog jeigu daug tvarkėtės ar kažką veikėt namuose, šiek tiek pažeidėt savo viršutinį sluoksnį, galite tiesiog prie progos jį pakartoti ir taip atnaujinti jūsų pasirinktą spalvą. Ir žinoma, mums reiks lempas, kuri palengvins darbą, tai gali būti lempa LED arba UV spindulių. Ją galite rasti droge, taip pat įsigyti, jos yra mažos, nedidelės, kompaktiškos ir tinkančios naudoti namuose. Kadangi aš turiu profesionalią lempą, tai šiandien naudosiu ją, kad pagreitinčiau procesą. Taigi, pirmiausia, trumpai apie gelinio lako pašalinimą. Pirmiausia, jums reikia būtent pažeisti blizgų sluoksnį, tą viršutinį sluoksnį, kuris apsaugo mūsų spalvą nuo įvairių aplinkos veiksnių. Tai sudildę drąsiai pašiaušiam visą šitą sluoksnį, tada acetonas labai greitai įsigers į likusius sluoksnius, spalvos, bazės ir padės mums pašalinti visą medžiagą nuo nago plokštelės. Kaip atrodo procesas? Tai tiesiog sudildę mes drąsiai pašiaušiame visą viršutinį sluoksnį, kad jisai nebebūtų blizgus, o atrodytų maždaug taip. Taigi rezultatas plus minus yra štai toks ir dabar būtent naudosiu acetoną bei foliją. Rankose jau yra šie folijos paruoštukai, servetėlės ir čia yra štai toks kvadratėlis vatos, tai ją tiesiog sudrėkiname su acetonu. Tada uždedame ant nago ir apvyniojame. Ir tą patį žingsnį atliekam ant visų nagų. Štai taip atrodo mano ranka ir dabar tiesiog reikia palaukti 10-15 minučių, kol visas lakas ištirps ir galėsite jį lengvai pašalinti.
Todėl galite tiesiog praleisti gražaus laiko savo telefone. Taigi po 10 minučių vaizdas atrodo štai taip, tai tiesiog pašalinate su mediniu pagaliuku ar kažkokiu jums patogiu įrankiu, instrumentu likusią medžiagos dalį. Aš kadangi prieš tai buvau užsidėjus labai stiprią bazę, kuri yra šiek tiek atspari acetonui, tai man ją reikės pašalinti su dildė. Tačiau jeigu jūs lakuojatės klasikiniu geliniu lakavimo būdu, tai tikrai manau turėtų ir bazė taip pat labai lengvai atšokti nuo nago plokštelės. Pilnai pašalinau gelinį lakavimą, šiek tiek liko bazės likučių, bet nieko tokio, galite juos palikti ir jūs. Ir dabar būtent naudosiu prepą nuriebalintoje ir nuriebalinsiu nago plokštelę. Dabar tepsime bazę, tai iš tikrųjų galite tepti arba vieną sluoksnį, jeigu jūsų nagai stiprus. Jeigu norite juos šiek tiek sustiprinti, galite dėti ir 2 sluoksnius bazės. Tik prisiminkite, kad po kiekvieno sluoksnio mes turime įdėti ranką į lempą ir užstingdinti pilnai produktą. Tai manau, kad turėtumėt palaikyti nuo minutės iki 2 minučių laiko. Taip nagas atrodo po 1 minutės, bazė pilnai sustingo, nagas gražiai žvilga ir dabar galime padengti spalvą. Iš tikrųjų, ši spalva vietinė yra labai pigmentuota, tai štai taip nagas atrodo su vienu sluoksniu spalvos. Primenu, kad šita spalva yra 1098, tai dabar padengsime dar vieną sluoksnį spalvos. Galime atidžiau apžiūrėti galutinį rezultatą, tai štai taip atrodė mano rankos prieš, ilgi, šiek tiek jau nulūžė, mėnesio laiko lakavimas ir štai taip atrodo dabar mano nagučiai trumpi, mano mėgstama kvadrato užafalinto forma, kuri yra labai labai patogi, graži avietinė spalva. Tik nepamirškit pamaitinti savo rankas aliejumi arba kremu, nes vis tiek jos gavo nemažai nuriebalintojo, kuris šiek tiek sausina mūsų tiek plokštelę, tiek odeles aplinkui, taip pat dildės, todėl pamaitinkite jas. Tai štai toks galutinis rezultatas, tikiuosi patiko, galbūt pabandysite viską atlikti namuose. Linkiu būti sveikoms ir susitiksim kitą kartą.